Welcome back. Passato tuningas tęsiasi ir turim blogų žinių ir turim gerų žinių. Blogas tame, kad dėja mūsų Mindaugas Angelas Sargas yra labai užimtas, turi daug darbų ir antra bloga žinia tam, kad atliks sekančius darbus, reikalingas keltuvas, kurio Mindosas dėja neturi. Ir taip pat kaip ir Kaune atsirado ta ranka, kuri sugebėjo pamaitinti mane. Tai atsirado ir Vilniuje tokia ranka. Vienas toks servisas sako, ko tu ten masturbuoji tą Mindaugą, palik į ramybę, žmogus darbuojasi, turi savų projektų. Aš sakau, aš žinau, aš jau matau. Sako, važiuok pas mus, pagelbėsim tau. Išgelbėsim tave, pagražinsim tą pasatą, atliksim tuos darbus, kurių tu pats kairi rankis, šikna rankis negali. Taigi va, jau esam pakeliui į servisą pavadinimu Matt Automotive. Hebro pasisiūlė pagalbos, aš kartą jau priėmiau, nes kaip sakoma, jeigu duoda, imk, jeigu muša, ginkis, verk ir rėkauk, policija, gelbėkit. Taigi važiuojam pas jūs, liko čia 3 minutės kelio, nepilnas kilometras ir jau susitiksim ten, pas Hebro iš Matt Automotive. Blogi servisys, ne, nu kažkaip skamba, ne, kaip ir geras pavadinimas, tipo pikti, Matt tai pikti, jo, pikti servisistai, padėkit. Mes pas jūsų jau lėkim. Kasinu! O, jo, tai va, atvarėm pas Hebrą į mano automotiv, pas Aurį. Aurį, sveikas. Malonu. Naujas gelbėtas, vaizduojat, nes Mindosas nebegelbė, ne, gelbė, užimtas. Ir Aurį sako, sakau, tem užpakalį čia, pagelbėsim. Ir va, bolidas, va, servisas, va, direktorius. Ir biškai gal tave supažindinsiu, ką norėčiau, kad padarytumės. Važiuojam. Gerai, karočia, darbai paprasti, kad visi jau pasigražinus spėjo nuo balandžio pirmos, ane? Daros galima jau keisti ratlai. Jo, bet mažai kas keičiasi nuo balandžio pirmos, bet taip. Ačiū, turbūt su mūsų tais lietuviškai storais, nes mačiau ir minusus pareina. Karočia, va, atvežėm tai, ką įsigijom Kaune. Ratukai. Ratukai. Ten yra dar salone, nežinau, po to operacijos rodės ar ne, garsiakalbiai. Yra padangos. Ir yra viena dilema. Ateikit čia arčiau pas mus, nes aš dar žiemą pirkau, kad norėtųsi biškį pažeminti automobilį. Aš nusipirkau žiemą, ar čia jau labai senai, amortikus žeminančius su spyruoklėm. Turbūt, jeigu aš gerai vardinu. Gali būti žeminantis amortikus? Tai prasiplėšim ir pasižiūrim, aš tai nežinau. Nes aš nežinau. Realiai aš bijau, kad nes gavau per autobusų siuntą ir man galėjo čia bet kokį metalą, kačergas, dar kažkokį, tai nežinau, mangalą sukrovę. Tai aš nežinau, jį plėš taip ar traukt geriausiai? Da, išstraukiam ant žemės. O, tai čia, blia, čia biškį. Nu gerai, gal turim tu supaudami. Gerai, bus jaučiu su amortikai, su viskuo. Aš tikiuosi, bet aš sakau, gal jūs turi pasakysti, man dabar grįžt namo, nieko čia nebus. Mystery boxus, ne? Jo. Kas maišė, katė maišė. Čia viskas įmanoma, su mano lenkiška sėkmė. Gerai, jau amortikai, jau neblogai. Aha, bet ar jie tiks, ar jie geri, ar čia šila mylo, kaip sakoma? Nu, šitą dalyką, aš manau, įvertins mechanikas, ar jie geri, bet nori pažeminti, tai tikrai bus pažeminta. Ok. Čia jau gerai. Šita gerai? Jo, čia jau gerai, nes jau raudona. Ai, raudona, gerai, čia pagal spalvų. Jo, šitas dalykas jau neblogai, o ant šitų, čia yra priekiniai, čia galinės spyruoklės, o... Priekis, matau. Jau su spyruoklė. Yra jau su spyruoklė, sumontuota. Nu, biški ryžiko turi. Čia jis apie ką, apie kokį ryžiką? Nu, čia apie va šitą ryžiką. Apie šitą, kad biški gavo korozijos, ne? Jo, truputį yra. Čia labai blogai? Nu, gali būti žemesnė, negu turėtų būti pagal šitą spyruoklės, nes... Jeigu jos jau yra surūdėjusios, tai gali automatiškai dar truputį sužeminti mašiną. Aha. O ratukai kokie? 18. Bomba būtų. Tai padangas, gerai, lenkiškas gal blogas dalykas, pas mane ne 4 vienodas padangas, labai blogai. Dvi tokios. Nieko tokio, čia viskas ok. Bet jeigu labai blogai, turiu dar 2 kitas. Ne, viskas čia bus gerai. Nesiparink, viską padarysim, viskas bus čiki. Dėl šito dalyko mažiausiai reikėtų jaudintis, mes visko pasirūpinsim, tu jau atvarysi tada, kada bus viskas padaryta ir tada jau pats įvertinsi, ar gražu, ar negražu, jeigu
matysim, kad jau ten jau automobilis nu, labai stipriai sukrito ant žemės. O, gerai, mes aišku, kad jis kaip su pilvu paprasčiausiai nevažiuot, kad nenubrozdint visų dugnų. Yeah. Bet jeigu matosi, kad yra vaizdas, gerai, mes link to ir einam. Gerai. Nu, tai tada aš nebeturiu klausimų dėl šitų dalykų. Padangos viskas ok. Ir malauju, ten yra garsiakalbiai, nes jūs hebračiui nežino, aš jau pusmetį girdžiu tik, kai variklis dirba ir dainuoja galvoj lenkiškas dainas, bet aš jau jaučiu, kad jau gana ir norėtų sibiškį tos vakarietiškos muzikos. Okay. Nu, tai gerai, ten keturi garsiakalbiai, ne? Ar daugiau jų turi? Du mažiukai, keturi dideli, tai iš viso... Du šnipštukai, dvi tos. Okay. Nu, tai gerai, tas sudėt, ratukus sudėt. Pakabą surinkti, patikrinti, ar viskas okei. Jeigu kažkai nesklandumai rašykit, jeigu labai kažkas brangu rašykit netiesmukiškai, stenkitės tipo, jausti, kad aš irgi turiu savo jausmų ir jie gali būti pažeisti. Taigi minkščiau. Bet jeigu kažką reik daryti, darom, nes nu, noris, kad būtų ir gražu ir praktiškai. Gerai. Tai šitas dalykas iš mūsų pusės viskas tvarkoji. Jeigu dar kažkokių, tai turim reikalavimų dėl remonto, tai einam, susipildysim paraiškėlę, surašysim darbus ir kol kas tieko, jau tada proceso metu pranešiu, jeigu kažkas netaip. Gerai, viskas tinko. Šitas kačergas taip ir paliekam? Taip ir paliekam, aš iš karto nusinešiu į servisą, kad negulėtų. Einam tada. Tvarka. Einam. Pasirašiau visur. Kur tai galima. Ir sakė pagelbės, nes klausė, ar turiu pakeitinį automobilį, o čia yra pagrindinis, nuolatinis kaip žmona, nekeičiama, nors žmona šių kartais būna keičiama. Tai sako pagelbės ir duos pakeitinį automobilį. Taip. Tam laikotarpiu. Jo, ir čia tokia mini staikmenėlė, tai mini staikmenėlė. Prašau pasimėgaukite. Pasimėgauti, ką mums sulaukia, Rolls Royce'as koks gal? Galimai. Gerai. Galimai. O kurią pusę mums dabar čiešint? Tenai surasit, jo, ten pakeitinį automobiliukai. Tai man vaikščiai taip, ne? Jo, ir rasi tikrai pirmas staikinys bus, pamatysi pagal raktelį. Blema. Patiks. Gerai, tada žiūrėsim. Viso, einam ieškot, dėkui tau gražios dar dienos. Ir laukiam ir... skambučio, ir susirašinėjom, ir... Aš viską pranešiu, jo. Viso, einam ieškot pakeitinio automobilio, sakė, čia ne per toliausia. Žiūrim, kokį limuzinčiką gavom, pašli. Einam. Taip, šitas. Ne šitas. Aha. Nu, tikiuosi ne šitas. Ir ne šitas. Šitas. Ne šitas. Šitas, aš nežinau, čia specialiai palikau senuką B5, davo B5 pliusą, nuvažiuojam, gerai, kad ne minusas nors, davai, sėdo į mažiną, važiuojam, nors atrodo neblogai, žiūrėk, ant geresnių ratlankių negu pas mus ten tie kalpokai, važiuojam. Jo, šitas. Nu, sėskite, skoistą, laukit, vertinsim. Žiūrėkite, gal jie tegul pasilieka tą pasatą, mes javom tą pasatą ir viskas, blokuoja savo numerį. Nesodinis salonas, Alcantara, sedanas, stoglangis. Nu, neblogas upgrade'as. Pažiūrėsim dabar, kaip važiuoja. Automatas, kur nereikia suksti savo smegenų. Davai, operatoriau, šokit į pirminę, priekinę sedinę, pirminę, galinę, pirminę ir varom. Ne, nu, aišku, ne Maybachas, bet... Bet upgrade'as neblogas nuo B5. Čia lyg aš visą gyvenimą su B5 valgyčiau grikius, o dabar man leido įdėt sviesto šaukštą į tos grikius. Ir va, gavosi B5. Nes vairas, trijų stipinų, medžio imitacija. Langai visi veikia pakeliai, kas pas mane neveikia. Automatas. Autopilotas. Ko čia mano svajonė kažkaip kada nors į B5 įdėt autopilotą. Žiūrėkit, va, nu ne, čia nežiūrėkit. Parodė, verstos odos salonas. Gerai parodėte, ne? O taip, į kojas ir atgal. Viso, dabar tokią progą gal varom, kažkur su operatorium papatavojam. Ir lauksim žinių nuo Hebros, nes pasirodo, jie daro viską dar tame servise. Tipo, ne tik kažkokias tai remonto darbus atlieka, bet ir padažo, ir ten palygina, ir vairus persiūna. Taigi, tikrai iš savo patirties tokio seno perikupo galiu pasakyti, kad trūksta tokių spotų, kur atveži mašiną,
ir padaro nuo A iki Z visko, ko norit. Nes iš mano praktikos man reikėjo tą pat, ten varžtus atsukinėja, ten prisukinėja, ten blėt parduoda ir va tai važinėja po 100 servisų, kol padaro tau viską, ką tu norėjai. Taigi žiūrėsim, kai liks darbus ir tikiuosi grįš vėl tą pirminę meilę pasatų ir galėsim toliau su jo kažką daryti. Su, lekiam daryti am. Iš pasato grįžom į tą patį pasatą. Taigi išaušo diena, kai gražinsim jų tą pliusą, bet manis labiau buvo minusas, nes bevažinėjant, tai ir bagai pradėjo dega, tai antipraslydimai, aš nežinau, gal čia pyksta mano pasatos, kad palikau jį servise. Bet šiandien galėsim atsiimti, vertinti, ką ten Hebra padarė. Tikiuosi grįžt motivacija vėl dirbties pasato ir jį tobulint. O dabar, kadangi nu, mes nekiaulės, aš irgi nekiaulė, tai nusprendžiau atvaryt, išplaut šitą automobilį, gražint jiems biškį padoresnį. Dėl kūro aš, jūs gal nematot, bet kai gavau pusę bako, tai gražinu pusę ir biškį daugiau, nes gal sakys visi, Tomašai, tu krysa. Aš ne krysa. O jeigu net krysa, aš sažininga krysa. Aš viską atiduodu taip, kaip gavau. Tik su ir bagu papildomu, bet čia jau ne mano bėdas. O dabar važiuoju, va, nuplausim automobilį, pavalom jį biškį minimaliai, kad nesušalt, nes va toks pavasaris pas mus minus 20 laipsnių šilumos lauke. Ir varom žiūrėt, kas ten su mūsų tautovežiu vyksta. Sio? Tai kaip dabar darau? Visio, automobilis kažkiek išplautas, kažkiek pavalytas ir ruošiarstinamės jau prie taško, kažkiek pavaliam šitą pakeitinę automobilį ir įdomu automobilis mūsų ar laus garaže, ar lauke, ar kažkaip, kad ten pasitiks mūsų fejerverkai su šampanu ir mes ten patos su vyrais į pirtį nogį iššoksim ir bus mums viskas gerai ir ten gersim, dainuosim, ar paprasčiausiai įteiks rakčiuką ir sakys, visio, davai varyk. Jungtų savo tą pyrantį kibirą ir lieki čia. Nu, bet toj pamatysim, jau aš tiesim. Viso, grįžom, davažiavom pas Med Automotive, šalia stovė automobilis, kurio kol kas nerodysim. Karočia, ačiū Hebrai, padarė viską, ką buvo aptarta, liko porą tik smulkmenų, įspėjo mane dėl stabdžių, nes sako, galimai kiekviena kelionė man gali būti paskutinė kelionė, sako, greičiau reikėtų viską tai sutvarkyti, tai turbūt aptarsim, kada galėčiau atvažiuoti, kad sutvarkytų tuos likusius dalykus. Ir beliko... Kas dar ką padaryt, kad iki pilno grožio, kad tavo viskas ten visat pilna masturbacija man prasidėtų tam automobilį? Nu jo, aš taip, žinai, kiekvienam savo tas kinkį dalyką. Jo, ne, nu šiaip pagrindinis dalykas reikia sustvarkyti stabdžių diskus su kaladėlėm ir galiniu suportus, ko mes nepadarėm šį kartą kažkodėl, tai... Nepadarėm, viskas... Reikia važiuot, arklys turi dirbt, tai kad jis kosė, tai čia jau jo problemas. Tai vat, ir lieka vienas dalykas aptarti, ką mes darom su tavo vairiuku, kaip mes jį siūvom. Gražiai ir lenkiškai, kad būtų vat prie šitų vat
ceplių mano. Klausimų nebeturiu. Kas tai ką, gražinu tau tavo pasatą. Ačiū, dėkuoju. Atsijimu šitą pasatą ir iki sekančio karto tada. Taip. Viso, laukiu, žiūrės. Tikrai buvo dar. Nu viso, Hebra, atsijėmėm mano mėgstamiausią automobilį visų laikų iš serviso. Hebra tikrai pasidarbavo, taigi dėkingas mano automotiv, nes padarė neskirtingas smulkmenas. Aš buvau pirkęs kitus tokius kamštelius, nekamštelius į duris. Vėliau buvau išrovęs rankeną iš vairuotojo pusės, priklyjavo, įdėjo dar Hebra kolonėlės, pakeitė visą priekinę pakabą, padarė geometriją, sudėjo raudonas spyruoklės, aišku, turbūt reikės keist, nes aš biški skūpas lenkas ir reikėtų pirkoilus, kad būtų žemesnis tos automobilis, bet darbo padarė tikrai daug. Teks dar grįžt, sako, žiūrėk, lenkas, pas tave stabdžių diskai su kaladėm tokios prastos būklės, kad kiekviena tavo kelionė gali būti paskutinė kelionė. Taigi dar tikrai pas juos užsuksiu, kad pagelbėtų mane ir pas nekaisičiau tas savo kreivas lapsės prie šito automobilio, ką negaliu padaryti. Tai bus kol kas šitam epizodui tiek, o dabar mėgaukitės tokiam mažam montažui, tokia visa magija padarys operatorius, parodys gal tokių įdomesnių šotų ir turatlankių. Ir pasirinkau tuos, kurie man tikrai patinka, galvoju, prideda labai daug vaizdo, net jeigu jis iki galo dar nėra padarytas, bus daromas visas automobilis. Taigi žiūrėkit, mėgaukitės ir susimatysim turbūt už savaitės, ne? Susimatysim už savaitės, davai, spauskit ten visus tos mygtukus, prašau. Ir tada mes irgi su jumis važiuosim kažkur su pasirašiu link jūros. Ir aš jau einu tada, sudie, sudie visi, davai, ate, aš bėgu, davai.